labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai netrukus prasidės. Tiesiog net transliacija ir rungtynės iš du kartus šį sezoną Nevėžis ir Šiauliai jau žaidė tarpusavį. Dar viena Nevėžio aptipėt klaida ir greitajame polime Šiauliai jaučiasi puikiai, Varnas į savo buvusios komandos krepšį. Matau Manuškus. Ir kol kas Nevėžio gynyba atrodo labai prastai, tačiau polime. Jis jau ieško atakos tesinio. Jo perdavimas ir wow, wow, wow! Zylos užtvara. Ir Valinskas susikūrė ties metimui. O pasivėžiui. Didelį pranašumą prieš Domantą Vylį. Ir jo perdavimas pritraukus. Murauskas pamuštas, kamuolys Mailagičiui. Šis iš toli. Nebėžiui pasiima Sabeckis. Varnas. Juvelieriškai Martynas Varnas čia jau polime, kai varžovai atkovoja tris, nors skaičiai ir centimetrai yra Šiaulių komandos pusėje. Visa Šiaulių komanda 4 iš 11. Nevėžis aktyvento atakos 7 iš 5. Varnas Baslykui ir pataiko dabar 3 taškų vertės metimą iš 13, pasiekė tikslą. O čia geriausias Nevėžio aktyvento metikas, meta visiškai laisvas. Arbitras, tačiau reikia grįžti prie savo krepšio. Syla. Iš 3 taškų zonos yra Maras Syla metą tiksliai vėl 9-osios vietos, sakykime, taip Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną. Ir pagrindinis uždavinys be abejo yra nenukristi. Kamulio nepavyksta. Staniulis be abejo turi ūgio pranašumą prieš Kuksiką, bet numeta kamulį atgal ir ten Varnas. Syla. Gauna kamulį po krepšiu ir įskaityti taškai. O prieš Pasvalio pieno žvaigždės, beje, Valinskas buvo atlikęs net 14 rezultatyvių perdavimų. Čia vėl Sylas imituojama užtvara, geras numestas kamuolys Kuksikui. 10 balų, 10 balų už šį. Per metrę Kuksikas 3.2 iš eilės. 5-12 pergalių ir tiek pat nesėkmių. Našu, kad pergalių ir pralaimėjimų balansas po šio vakaro sutikimo bus jauniai. Šiaulių komandos pagrindiniam žaidėjams 7, atlaikyti visą mačą yra beprotiškai sudėtinga. Pergalė 3 ženklių skirtumų. Ir ši pergalė leidžia susilyginti Kėdainių ekipai su Pasvalio pieno žvaigždėmis.